Tai sveiki visi, šiandien toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir šiandien pakalbinsim vieną iš valdančiosios daugumos partijų atstovių ir pabandysim pasišnekėti apie tai, ar Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai yra konservatyvi partija, kokia jos politika ir kas bus nuveikta per ateinančius 4 metus. Tai sveikinuosi su seniūnė frakcijos Radvilė Morkūnaitė Mikulėnė. Labą dieną, Radvilė. Sveiki. Tai pradžiai dėkui, kad sutikot pasikalbėti mūsų formate. Tai pradžiai gal toks klausimas bendresnis. Yra kartojama, kad Tėvynės sąjunga yra skėtinė organizacija, taip reikėtų suprasti, apimanti ne vieną nuomonių kažkokį centrą ir iš, sakykime taip, jau ankstesnių laikų yra, taip šaržuojant, vienas iš centrų vadinamas Talibanu. Tai čia suprask tie krikščionys demokratai ir yra tie buvę konservatoriai, kurie po to buvo, liko tik Tėvynės sąjunga pavadinime. Tai gal pradėkime nuo to, kuriam sparnu jūs priklausot, nes dargi prieš išgirstant jūsų atsakymą, kai kas iš žiniasklaidos komentatorių jūs kategorizuoja kaip krikščionių demokratų sparno atstovę. Kaip jūs save pati charakterizuojat, o gal iš vis necharakterizuojat? Na, pirmiausia, tai aš atėjau į šią partiją, į Tėvynės sąjungą 2001 metais. Tai tuo metu krikščionių demokratų mūsų gretose, na, kaip partijos, ar ne, nebuvo tas bendradarbiavimas ten Seime ar kažkur jisai būdavo, šitos partijos na, turėjo kažkiek bendros istorijos, lokaliai savivaldybėse turbūt įvairiai klostydavosi, galbūt priklausant nuo asmenybių, bet aš pati atėjau į tą partiją, kurios steigėjai yra mano tėvai, tai yra konservatorių, Tėvynės sąjunga. Partija kilusi iš sąjūdžio ir man tiek pavadinimas, tiek visi žmonės, kurie joje yra. Tai aš nebūčiau linkusi čia skirstyti blokus kažkokius. Man yra viskas apie tai, kad tai yra na, sąjunga tėvyniai, kaip tai galbūt banaliai gali kartais skambėti ar gal ir naiviai, bet aš manau, kad turėdami skirtingas nuomonės, kas yra labai normalu, bet turėdami labai aiškę aišku, matymą, kad stipri valstybė, valstybingumas, demokratiniais pagrindais sutvarkyta valstybė, teisės viršenybė ir visi kiti klausimai ir aiškus pasisakymas agresyvių valstybių atžvilgių, tai yra mūsų esmė turbūt ir aš to, man tas labai priimtina, aš to didžiuoju ir aš manau, kad tai yra pagrindinis turbūt mūsų visų bendras vardiklis. Tai čia dar tada patikslinant paklausiu, kadangi nuo to laiko, kai jūs atėjot, partija turėjo kelis plėtros etapus. Pradžioj tai buvo krikščionių demokratų partijos integravimas į partiją. Vėliau ir kitos mažesnės partijos buvo prijungtos. Tautininkai, tremtiniai, ar kaip ten žodžiu organizacija buvo tikrai neprisimenu pavadinimo. Tai iš to, ką jūs sakot, reiktų suprast, kad tos organizacijos jau yra, kaip čia pasakyti, suvalgytos, pasakykime tai populiariai žodžiu, ar jos kažkaip tai yra pilnai asimiliuotos ir nėra jokių ideologinių skirtumų tarp to, kas anksčiau vadinosi konservatorių partija ir tai, kas prisijungia. Nes netgi pavadinime yra išlikęs vienas dėmo, kuris kažką tai turėtų suponuoti. Taip, užtat mes ilgą laiką turim amžiną tokią diskusiją, kadangi 93-ais, kada buvo partija įkurta, vėliau prisijungė ir tremtiniai, tai buvo tas skliausteliuose įrašyta ir politkalinių tremtinių, nežinau tiksliai gal kaip ten, ar sąjunga, ar tiesiog kaip daugis kita Lietuvos politiniai kaliniai tremtiniai, tai tarkim šitas segmentas, na, irgi visą laiką sakydavo, kad mes galbūt irgi norėtumėm būti kažkaip atskirai dar įvardinti vis dar, bet mes suprantam, kad esam bendram reikale po vienu skėčiu ir galbūt tas Tėvynės sąjunga, aš manau, kad tai labiausiai geriausiai ir atskleidžia, kad tai apjungia daug žmonių, kurie panašiai mato valstybės kryptį ir raidą. Tai
O dėl kažkokių skirtumų, tai nežinau, yra tų politikų, kurie galbūt save labiau identifikuoja su, sakykime, krikdemiška dalimi, tai natūralu, tie žmonės dažnu atveju yra politinė jėga ir prisijungia, bet lygiai taip pat iš jų pačių yra žmonės, kurie buvo toje, na, iš pradžių įstojo į Krikščionius demokratų partiją, vėliau niekada kažkaip neteko man girdėti, kad jie save labai taip išgrynintų, kad mes esam šitoje bendruomenėje kaip krikdemai, ne, aš esu šitoje bendruomenėje kaip Tėvynės sąjungos dalis. Nu, manau, kad, aišku, šitą temą galim giliau neplėtoti, bet aš nebūčiau toks tikras, kad Laurynas Kasčiūnas ar Paulius Saudargas niekiek savęs neidentifikuotų su ta jėga ir tas krikščioniškom tom pažiūrom, kurios sakau, šiek tiek skiriasi. Yra dalis, kurie atėjo su ta politinė jėga, tai tas pats Paulius Saudargas. Laurynas Kasčiūnas įstojo, mano žiniomis, jau į jungtinę. Šitą partiją. Į jungtinę partiją yra tokių politikų kaip Aistė Gedvilienė arba Mindaugas Lingė, nors aš nenoriu už juos kalbėti, bet Mindaugas buvo ir krikdemų valdyboje kažkada, o Aistė Gedvilienė, kaip suprantu, irgi pirmiau įstojo į tą partiją, ar ten į jaunimo sekciją, bet aš kažkaip niekad taip pat negirdėjau tokio vat, skirstimo, kad štai ir mušimos į krūtinę aš esu krikdemas. Žmonės turi savo nuomonės, jie jas išsako, už jas stovi ir tiesiog matyti pasirinkimo dalykas. Gerai, tai tada pabandykime pasiaiškinti tokį, suprantam, kad yra jungtinė partija, kuri vieni už kitus stovi, kas yra labai normalu ir matyti ir pragmatiškai ir visai kitaip. Tai šiaip jau tradiciniai politikoje, sakykime, visą laiką buvo tokie trys gravitacijos centrai, idealai, tai tvarka, laisvė arba lygybė. Tai kurie iš tų tradicinių, sakykime taip, traukos centrų yra labiausiai asocijuotina su Tėvynės sąjunga. Aš galbūt šiek tiek pasufliruosiu, nes kai vienas iš tų dalykų yra siejamas su socialdemokratais, vienas su liberalais, vienas su konservatoriais. Ir nepaslaptis, kad viešojo opinijoje yra klausimas, ar Tėvynės sąjunga yra konservatyvi partija, tai galbūt šitas gravitacijos taškas šiek tiek padėtų kažkaip tai patubdyti partiją kažkokiam tai politiniam žemėlapio taške. Du, tai aš jau suprantu, kad jeigu aš atsirinksiu tas, kas man asmeniškai, aš nesakau, kas mano manimu identifikuotų man mano partija asocijuojasi, bet kas man atrodo svarbu iš šitų trijų dalykų, tai man yra svarbu laisvė, tai yra. Ir jūs iš karto turbūt pasakysite, kokią išvadą jūs pasidarot, bet man tai yra labai daug apimantis dalykas. Galbūt, gal mano per paprastas požiūris, kai kurie dalykai man iš karto suponuoja, išgirdu žodį tvarka, man nepaisant to, kad visi norim ir tvarkingos sistemos, ir grįstos bendrom taisyklėm, ir kad jų būtų laikomasi, ir, na, žodžiu, būtų aiškus gyvenimas mūsų, ar ne, bet man iš karto suponuoja kitokias politinės jėgas, kur tikrai nemanau, kad ką nors bendra su tuo turėtų ir kad jis būna, kad na, žodžiai irgi yra truputėlį pagadinami vienokių ar kitokių ryškiau vykstančių procesų visuomeniai. Tai man atrodo, kad pradžia tai yra laisvė, laisvės apsisprendimas, valstybės laisvė, laisvė pasirinkti ir turėti tuo pačiu atsakomybę už valstybės ateitį. Ir jeigu mes šitą toliau kažkaip eitumėm į priekį, ar ne, kas man yra svarbu, kad girdėti žmonės ir skirtingas, girdėti jų nuomonės. Man nėra taip, kad aš galvoju, kad aš atstovauju tam tikrą kažkokią grupę žmonių arba tie žmonės, kurie manim pasitiki. Taip, svarbiausia, bet aš niekada nesimčiau, nemanyčiau, kad tai yra, na, gražu, išmintinga ar visai kaip kitaip primesti grubiuoju būdu savo nuomonę kažkam kitam. Tai laisvė yra labai gerai, kad mes galim išreikšti save, saviraišką ir kaip partija, turbūt ir kaip valstybė, ir kaip kažkokie ir kiti dariniai, bet aš esu labai už tai, kad girdėti visas puses ir jeigu aš noriu pasiekti vieną ar kitą rezultatą, aš negaliu turbūt nukirsti tam tikrų dalykų tiesiog kaip kirviu.
Tai šitoje vietoje norisi dar tada šiek tiek pasiklausti giliau vieno tokio klausimo. Ne to tiesa, kur sakėt, kad jau būtinai mes jūs pastatysim dabar į tą liberalų, žodžiu, kvadratėlį. Ne, iš tikrųjų viskas yra gerai su, manau, pavienių narių nuomone ir partijos narių nuomonių visuma. Tasme, rinkėjai patys sprendžia, kas jiem priimtina. Vat vienas iš jūsų buvusių lyderių yra kažkurio metu Mykolo Riomerio universitete per paskaitą pasakęs, kad Lietuva galėtų atiduoti daugiau galių Europos Sąjungai, ypatingai tose sferose, kur tvarkosi prasčiau. Tai mano klausimas būtų toks, ar Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai, ar jūs įsivaizduojat, kad reikėtų eiti link tos Europos glaudesnės integracijos, kur neišvengiamai būtų mažiau tasme tautinės valstybės, daugiau to koncentruoto, kaip sakoma, politikos derinimo iš centro. Kokia vat yra jūsų po jūsų požiūrį? Suprantu, kad partijos požiūris matyt yra sudėtingas klausimas, bet nu, jūs kaip viena iš partijos lyderių, tasme, matyt turit nuomonę. Ačiū už klausimą. Aš tai esu šiaip Europos Sąjungos mylėtoja, todėl kad tai matau ne kaip tam tikrą prasme kaip būtinybę, jeigu mes kalbam apie savo saugumą ir gerbūvį, sakykim, taip ir visus kitus dalykus. Niekada nesutikdavau, net gal mane erzina toksai požiūris ten dėl tapatybės galimo praradimo, kad ir labai dažnai, aš manau, žmonės yra tiesiog paklaidinami ir norima taip dirbtinai iškelti konfliktą, nu, pavyzdžiui, būna ten, o Europos parlamente ten nuėmė kažkokias vėliavas, nu, ne kažkokias nacionalinės vėliavas, ar ne, bet ar iš tikrųjų jas nuėmė, kuriuose vietose jas nuėmė, bet jau eina tokia žinia, kad jau viskas baigta, čia nori suniveliuoti. Tai man atrodo, kad esmė tai yra, kiek mes patys save laikom tuo, kuo mes esam, kiek mums svarbu yra, kas mes tokie esam. Ir tai yra turbūt pagrindinis dalykas. Tai jeigu apie partiją kalbant, tai mes turime priėmę viename iš paskutinių savo suvažiavimų, aš galvoju, gal tai buvo 2017-ais, o suvažiavimą mes turėjom čia ir šį rudenį, bet man atrodo, kad tai yra 2017 metų dokumentas apie Europos reikalus, kur mes būtent akcentuojam, kad mes norime daugiau Europos. Ir aišku, tada ateina kiti klausimai, kur tikram gyvenime svarstėme minimalaus darbo užmokesčio direktyvą. Nežinau, ar teko sekti kažkaip šį klausimą, jis tai toks gan jautrus. Aš pati asmeniškai manau, kad iš tikrųjų tose srityse, kur ES reguliavimas buvo didesnis, ypatingai prieš stojant į ES, kur mes turėjome atitikti tam tikrus kriterijus, kad mes tikrai padarėm didesnę pažangą. Ir tos rytis, kurios nėra reguliuojamos, švietimas, socialiniai reikalai, sveikata, mes matom tikrai daug, daug problemų. Ar gilesnė integracija padėtų jas išspręsti? Nu, irgi klausimas. Aš puikiai suprantu, kad yra labai, na, skirtingos valstybės ir kiekviena pagal savo tradiciją ir istoriją žino, kaip geriau su vienais ar kitais klausimais tvarkytis. Viena kaip ir norėtųsi, na, kad jau čia būtų tos lygybės daugiau visoje Europos Sąjungoje. Iš kitos pusės mes puikiai suprantam, kad tai atsiliepia ir šalies ekonomikai. Ir negali visko suniveliuoti, nes tada tokios šalis kaip mes, mažesnės šalis, mes prarandam konkurencingumą didžiųjų sąskaita. Tai yra, na, tie niuansai tokie, kad mes iš principo turim savo atsakyti, ar tikrai mes esam pasiruošę eiti daugiau. Aš manau, kad kai kuriuose srityse tikrai galima. Aš esu eurofilė, kaip jau sakiau, bet tikrai, na, aš manau, kad atėję į šią sąjungą, įstoję į Europos sąjungą, mes priėmėm ir tam tikras taisyklės. Ir tai negali būti žiūrima tik tai vien kaip į kažkokios nuolat absoliučios naudos tik tai savo gavimo prasme, bet jeigu mes matom, kad yra bėda kitom ES valstybėm, na, tas solidarumas jisai turi būti. Aišku, čia yra toks ilgas kelias, tai natūralu, kad ten Portugalija greičiausiai, kur jau dabar pirmininkauja Lietuvai, kur kas, na, taip labiau teoriškai supranta mūsų įvairius skaudulius, lygiai taip pat kaip ir mes, na, tai kaip ir suprantam, kokios jų problemos, bet tai nėra taip labai giliai širdy. Tai
Bet tai yra toksai procesas ilgas ir kalbėjimus grįstas procesas. Supratimas jis yra įmanomas tik tai, labai varginantis darbas yra link to. Tai trumpai tą pakartoti, jeigu jūs klausiate, aš manau, kad galėtų būti daugiau Europos, aš manau, kad galėtų būti daugiau Europos, aš nekalbu ten apie bendras gynybos pajėgas ar kažkokius kitokius dalykus, bet galbūt būtų išmintinga ir protinga kai kuriuose ir socialinėse srityse turėti tokio didesnės integracijos, kad na, tie rezultatai mūsų žmonėms būtų geresni ir labiau suvokiami ir apčiuopiami. Nu, čia aišku, galima būtų leistis į gilesnį debatą, nes 2004 Europos Sąjunga, kai mes į ją stojom ir žmonės priėmė tą sprendimą palaikyti patį stojimo procesą, jinai buvo šiek tiek kitokia, negu jinai yra dabar. Bet vėlgi, čia matyt reikėtų giliau leistis į analizę, kaip ten tos sutartys pakeitė Europos Sąjungą. Manau, kad tie, kurie klauso, pakankamai supranta Tėvynės sąjungos vektorių. Čia dar norisi paklausti apie jūsų, nu, kiekviena partija matyt turi apsibrėžus kaip ir versle savo perkančiąją personą, tai savo elektorato, tasme, vaizdą. Tai norisi paklausti, kaip jums atrodo, koks yra tas tipinis jūsų elektoratas? Galbūt jo yra keletas skirtingų rūšių, tai tada trumpai apie tas kelias, jeigu jos yra, kaip čia yra? Na, aš manau, kad tai, ką sako sociologinės apklausos ir sociologai atlikdami tuos tyrimus, aišku, kiekvienos turbūt partijos lūkestis yra turėti kuo platesnį palaikytojų ratą ir įvairiuose tiek socialiniuose sluoksniuose, tiek pagal kitus parametrus, matuojant dabar kalbu labai taip techniškai turbūt, bet iš esmės, na, kad rasti atgarsį, na, kuo platesniame rate žmonių. Bet tai, ką sako sociologai, kad, na, mūsų rinkėjas yra jaunas rinkėjas, miesto rinkėjas, aukštą išsilavinimą turintis žmogus, vidutinių ir aukštesnių pajamų žmogus ir kitas segmentas. Vyresnieji senjorai, jeigu tai būtų galima išsireikšti, irgi su aukštuoju išsilavinimu, buvę tremtiniai, politkaliniai, tai čia jau ten istorinės mūsų, na, tam tikri niuansai. Ir galbūt mažiausia imtis, kuri mums yra palanki, amžius tie žmonės, kurie gimė pokariu ir kuriems ten prieš 30 metų per virsmą visą, per tada, kada Lietuva atgavo nepriklausomybę, jiems ten buvo kokių 40-50 metų ir tai, na, tos perturbacijos lėmė galbūt tam tikrus ir nusivylimus ir galbūt sudėtingumą prisitaikyti prie naujų aplinkybių, tai matyt, tai įtakoja ir lemia požiūrį tuo lab, kad, na, mūsų pirmasis lyderis, na, labai aiški asmenybė ir labai išreikštas ir na, mes, mūsų politinė jėga, būtent su tais pokyčiais ir esam tapatinami. Tai va čia kaip tik labai norisi paklausti, viena iš jūsų paminėtų grupių, kalbu apie senjorus, kurie savo laiku matyt buvo aktyvūs profesoriaus fanai ir ta prasme tai buvo tas žmogus, kuris vedė Lietuvą, sakykim taip, bent jau ta figūra, kuri labai smarkiai buvo siejama su tuo vedimu. Ir vat, tarkim, 2020 ar 16 metų rinkimuose ar šiol tai galbūt nėra tai svarbu, nes jūs nebuvote valdančiojoje daugumoje, bet 20-ais ar jie nėra šiek tiek apgauti, nes jie matyt yra labai konservatyvūs, jie yra, nu, tom, sakykim, smetoniškom vertybėm tokie pasižymintys žmonės, čia kalba eina apie politinius kalinius, tremtinius, tą vyresnėje, kaip sakėte, išsilavinusią tautos dalį, kuri, ta prasme, nu, siejo tuos procesus su tam tikru tarpukario laikotarpiu. Ar jie nėra apgauti, kai partija yra liberali, o jiem yra vis tiek pristatoma kaip tam tikras sąjūdžio tęstinumas Tėvynės sąjungos veikla? Nu, matot, aš nežinau, ką jūs laikote liberalumu. Čia tas, ne tai, kad aš čia kratyčiau ar nesikratyčiau vienokių ar kitokių Aš galiu pateikti politinių kokį pavyzdį, pažiūrų. jeigu norit. Nu, Pateikite. pavyzdžiui, tas, sakykim taip, vyresniai kartai tikrai nesuprantamas klausimas,
buvo visai neseniai, ta prasme, iniciatyva, ne jūsų partijos stumiama, bet kalbu apie tą dekriminalizacijos, liberalizavimo link einantį procesą ir tarkim, narkotinės medžiagas, kur jų sąrašas pradžioje buvo apsiribotas lengvom narkotinėm medžiagom, po to jį pateko visos narkotinės medžiagos, tiesiog pagal kiekį skirstos. Nu, aš manau, kad tai yra liberalios partijos asmeninė programa ir konservatyviam rinkėjui tai matyt yra sunkiai suprantama. Arba, pavyzdžiui, tai, kas vyksta dabar su siūlymais suvienodinti Seimo tualetus, čia aišku daugiau šaržuoju, bet matyt suprantat, ką klausiu. Jo, galbūt yra ir to šaržavimo, bet nežinau, kiek čia giliai, nesu tikrai ekspertė ten tų niuansų dėl narkotinių medžiagų. Mes kalbam apie tos mažus kiekius ir apie, nu, tarkim, tos pačios kanapės, ar ne, ir Bet ten nėra tik tiesiog kanapės, kokios Radvilė, ten yra ir kokainas, ir kitos narkotinės medžiagos. nežinau, tiesiog, na, aš nebūsiu turbūt kompetentinga atsakyti ten apie kiekius, nes nesu vartojanti tas medžiagas. Aš tik tai suprantu, kad ypatingai net ir tie dalykai, kas ten yra įrašyta, jų mažas kiekis ten tiesiog neįmanoma nuo to, nuo ką nors ten su tuo nuveikti. Bet sakau, čia tegul kalba tie, kurie ir iš mokslinės pusės, galbūt kažkas ir iš praktinės norėtų pakalbėti. Bet čia esmė turbūt yra ne apie bausmių proporcingumą. Ir mes turime savo tarpe žmogų, aišku, aš nežinau, ar jisai čia, kaip jisai tą komentuotų pats viešumoje, bet tai yra žmogus, kurį galbūt kažkas netgi priskiria ir krikdemiškam sparnui, tai yra Stasys Šedbaras, teisininkas žymus, kuris pripažįsta, kad, na, bausmės nėra proporcingos. Tai mes turėtumėm kalbėti iš kitos pusės, švietimas, visi kiti dalykai, bet tai, kad dabar ir tie patys teismai ar pati sistema yra pastatoma į tokią poziciją, kad, na, už ten tą kažkokią suktinę bandoma išsukti, nežinau, negeras turbūt žodis, bet surasti kūrybišką sprendimą, kad tai tikrai, na, nepasidarytų to griežčiausioji bausmė, tai, na, tiesiog su kažkokiom įstatymo pataisom, tu tai, kas yra realybėje vyksta, tu tiesiog tą, na, parašai juodu ant balto. Tai čia ne apie skatinimus kažkokius ir nežinau, pasakymą, kad štai imkite visi ir dabar imkite gyventi tam tikrą gyvenimo būdą, bet apie bausmių neproporcingumą. Kiti dalykai, kurie gali galbūt sieti su žmogaus teisėmis ir visokiais, na, iš to išplaukiančiais reikalais, na, aš pati laikaus pozicijos, kad, na, visi mes esam prieš kūrėją lygus ir tikrai ne man nustatyti, sureguliuoti jausmais grįstus santykius. Tai yra mano asmeninė pozicija. Aš suprantu, iš to išplaukia daug socialinių dalykų, ten tada apibrėžimai, kas yra traktuojama, kas kam priklauso, kaip yra reguliuojama, bet aš manau, kad partijos, kuri galvoja apie stiprią valstybę ir apie tai, kad visi žmonės gerai joje jaustųsi ir nebūtų atstumti, man atrodo, kad čia yra labai konservatyvu. Tai yra, kad tai, kas, kitaip tariant, tai, kas veikia gerai, to nereikia keisti, bet jeigu tu matai būtinybę, kad yra visuomenėje pokyčiai, nu, tu jų negali ignoruoti. Tai yra mano požiūris, galbūt čia kažkas galėtų ir manau, kad atsirastų kas su tuo ginčijasi, bet tai yra mano toksai požiūris ir aš nematau prieštaros, kad konservatoriai kalba apie tokius dalykus. Čia keletą dalykų paminėjot, nu pabandysiu tas metai pradžiai supratau. Žodžiu, nemanot, kad senjorai yra apgauti, kad tos vertybės. Net tokį. Aš galvoju, kad senjorai, nu, aš manau, kad pavyzdys yra, jūs matėte prieš rinkimus, ne prieš pat, nu, pakankamai dar buvo likę laiko, susikūrė nauja partija, Krikščionių demokratų sąjunga, taip turbūt vadinosi mano buvusio kolegos, kur šalia Seime sėdėjom, Rimanto Dagio vedama partija, kuri ten ir turėjo šūkius, čia liberalizmas išeina, kažkas ten kitas ateina.
Ir dabar negaliu pasakyti, kokie ten tie procentai buvo surinkti. Man atrodo, ar 0,7. Bet Ta prasme, kaip sakot? šitoje vietoje aš turėčiau, aš pritariu, kad ta partija, apie kurią jūs kalbate, surinko, bet labai nedaug, bet yra tas argumentas, kad partijų, kurios yra, sakykime, taip labiau kultūriškai dešinios ir labiau konservatyvios, jų yra ne viena ir jeigu sudėti jas visas, tai matyt, tų balsų yra visai apčiuopiamas 7-8 procentų kiekis, bet taip, tas konkrečiai politikas, apie kurį jūs kalbate. Galbūt tai supraskit mane teisingai, aš nenoriu kažkaip nuvertinti, aš manau, kad kuo didesnis, na kaip čia, kuo didesnis pasirinkimas turbūt žmonėm ir kiekvienas turi teisę ir burtis ir būti atstovaujamas ir pasirinkti, bet aš galvoju, kad na, žmonės žiūri net ir mūsų partijoje, bet skirtingai iš kitos pusės, kada yra kritika, nu, vat, žiūrėkit, pas jūs yra ten tam tikrų politikų, kurie, nu, ten jau niekaip jiems ten tų žmonių kritikuojančių žmonių akimis, jau jie ten su žmogaus teisėm nieko bendro neturi, ne? Bet žmonės turi didžiulį įdirbį valstybingumo stiprinimo klausimuose. Lygiai taip pat tu gali pažiūrėti iš kitos pusės kritiką. Ten tarkim, kad ten kažkas pernelyg daug žmogaus teisėmis rūpinasi, taip, bet tu lygiai taip pat pasižiūrėk į jo visumą, neiškarpyti po gabaliuką. Tai jeigu mes norim, kad valstybėje įvyktų kažkokie pokyčiai plačiaja prasme, bet ne po vieną, ne po du ten klausimus, tai aš manau, kad apgavystės tikrai nėra. Žmonės tikrai seka, mato, supranta, jie atsirenka turbūt, kas jiem yra svarbiausia ir jie pamatuoja, kaip jų jausmas ir jų, nežinau, mintis, idėjos galėtų būti geriausiai atstovaujamos. Tai nesiginčiu, pozicija tuo ir yra žavi, aš esu laisvo žodžio šalininkas ir nuomonės šalininkas ir labai smagu, kai žmonės ją išsako, jinai nėra užtildoma, tai tikrai jūs girdim. Vat paminėjot kūrėją, aišku, nesinori čia leisti į teologinius pasvarstymus, bet kūrėjas šiaip tai sukūrė skirtingas lytis ir su pakankamai apibrieštom funkcijom, bet jo, aš manau, gal nesiplėskim čia. Kitas raktažodis, kurį vat, norėčiau šiek tiek užklausti, švietimas. Daug labai kas kalbėjo iki rinkimų apie švietimą, bet vėlgi, suprantama, pandemija yra epicentras viso ko darbų, bet tarkim, vat, tas pats dekriminalizavimas rado laiko pirmoji sesijoje naujos valdančios daugumos, o kažkokie švietimo prioritetai nebuvo nuo pat starto pradėti, žodžiu, įdirbti. Vat, ko galima laukti švietimo srityje iš jūsų partijos ir iš valdančiosios daugumos ir kaip jūs manote, ar užteks to laiko, jeigu tasme jau viena sesija, kaip sakoma, nuplaukė? Nu, matot, aš manau, kad čia klausimas, kuris nėra, tu negali padaryti staigaus judesio, tai nėra vieno kažkokio nišinio dalyko, kaip čia pasakyti, išsprendimas, tai yra visuma. Švietimo sistema yra sistema. Ir ką daro mūsų deleguota švietimo ministrė Jurgita Šiugždinienė, aš pati esu švietimo komitete, tai pirmiausia, aišku, pradeda nuo inventorizacijos apskritai, kokia sistema žmogui reikia pradėti naujai dirbti. Pandemija, kaip jūs pats minėjote, aišku, mums čia viską gerokai sujaukė, sumakaluoja. Reikia spręsti tada ten mokslo metų ilginimo, trumpinimo, nuotolio klausimus, kada aprūpinimo technologijomis vaikus ir šeimas, lygiai grečiai galvojant ir apie tėvus, kas su tais vaikais, ypatingai pradinių klasių moksleiviais, kas su jais namuose būna ir taip toliau panašiai, tai galybė tų iššūkių. Bet ką dabar švietimo ministrė yra, na, tokio, ką mes jau švietimo komitete svarstėm ir kas man asmeniškai yra labai svarbu, tai yra švietimo pagalbos specialistai, tai yra žmonės dirbantis su vaikais, kurie turi tam tikrų, galbūt, pavadinkim, iššūkių, ar tai būtų logopedai, ar psichologai, ar kažkokios kitokios pagalbos, kam reikia, tai poreikis yra didžiulis, atlygis tų žmonių yra akivaizdžiai nepakankamas, dar mažesnis negu ten dalykininkų mokytojų, čia aišku, aš nenoriu daryti kažkokias priešpriešos, kad vieni svarbesni už kitus, bet nesutvarkę šitos, kaip čia pasakyti, dalies, man atrodo, mes apskritai sunkiai judėtumėm į priekį bendraja prasme, nes
ką girdime mokyklose, ar ne, kad vaikai skirtingi, vieni super gabus, kiti apskritai beveik nemotyvuoti, ar ne, kiti turi kažkokių, nu, tam tikrų gal fiziologinių dalykų, kas jiems trukdo dalyvauti pilnavertiškai mokymosi procese, tai yra, na, kaip pasakyti, nepakankamai gera turbūt atmosfera ir darbo klimatas mokyklos bendruomenėje ir tas, manau, irgi tiesiogiai atsiliepia su rezultatais. Tai aš gal įvardinčiau tiek, nesu vykdomoji valdžioje, kad pasakyčiau, kokie bus kiti žingsniai, bet iš to, bet ką mes jau apkalbėjom, tai yra šitas dalykas. Taip pat mes kalbėjom apie tas tokias sustiprintas mokyklas apskrityse, kaip ten jų galėtų būti, tai irgi yra turbūt apsisprendimo dalykas, tuo labiau, jeigu mes kalbam apie na, tų kaimiškųjų skyrių uždarimą, deja, tai yra tokia realybė, ne, na, sunkiai įsivaizduojama, kad mokosi jungtinėse klasėse net dviejų, ten trijų skirtingų klasių moksleiviai, tai tikrai, na, mokykla kaip bendruomenės centras taip svarbu, galbūt tai gali išlikti kaip bendruomenės centras be mokyklos funkcijų, bet vaikai visi turi gauti vienodai tą kokybišką išsilavinimą, galiausiai būti tarp bendramžių, galiausiai būti tarp skirtingų vaikų, iš skirtingų šeimų įvairiomis prasmėmis, kad ta įvairovė matytųsi ir kad nebūtų, na, vieni koncentruojami vienose aplinkybėse, o kiti kitose. Tai toksai yra matymas, galbūt jisai, aš suprantu, ne visiems patinka, kuriegi galvoja, kad kažkoks kitas modelis galėtų būti sėkmingesnis, bet mes manom, remdamiesi ir pasaulinę praktiką, kad link to turėtume eiti. Tai čia yra ilgas kelias. Aišku, ten galima turbūt kalbėti ir apie aukštąjį mokslą, tai tikrai nepretenduoju kažkaip į specialisto nuomonę, tai gal apsiribosiu čia tiek, kiek, man atrodo, svarbu yra iki mokyklinis ir bendrojo ugdymo, bet matau, kad jūs jau norite dar pridėti kažką. Jo, aš noriu paklausti vieno klausimo, nes čia tie techniniai dalykai, aš manau, kad jūs labai teisingai paminėjote, čia tie techniniai dalykai, kuriuos paminėjote, aš tikrai pritariu, kad čia yra specialistų, tasme skaičiavimų reikalaujantis, bet vat aš tokį galbūt dar bendresnį paklausiu. Daug kas kalba apie tą reformą švietimo sistemos, bet vat retai kada yra prieinama iki tasme turinio, tasme kažkokio tai klausimo, tai aš galbūt smarkiai ten labai apie turinį detaliai neklausinėsiu, bet vat vienas toks dalykas, kuris yra įdomu mano auditorijai, tai yra ant kiek švietimo sistema, mokykla, galbūt taip suredukuokim, turėtų kištis į vertybinių nuostatų formavimą būtent tiem jauniem žmonėm, nes dabar konstitucijoje kaip ir tas dorybės, sakykim, visos yra paliktos šeimai, bet, nu, kaip jūs minėjot, liberalizmas laikai nestovi vietoj, ar reikėtų kažkokio tai vertybinių nuostatų formavimo per mokyklą, ar visgi viskas yra gerai su tuo formavimu, koks jis yra dabar? Nu, sunkus klausimas, ta prasme, kad labai sunku atsakyti vienareikšmiškai. Aš manau, kad labai priklauso nuo šeimos, ar ne, ir apie ką šeimoje yra kalbamas, kiek su vaikais yra kalbamas, kiek yra galbūt atkreipiama dėmesio, koks tas pasaulis apskritai yra, ir čia nebūtinai kalbant apie, nežinau, kažkokius žmogaus teisės dalykus, čia galima kalbėti ir apie valstybės, pilietiškumo, patriotiškumo dalykus, tai nu, manau, kad tą sunku atsieti, kad na, vieną, tada apie vienus dalykus galima kalbėti, apie kitus galbūt negalima. Aišku, aš tai būčiau linkusi tai, kad šeimoje vaikas gautų, na, pakankamai žinių, pakankamai informacijos. Štai mes, pavyzdžiui, diskutuojame apie tai, ar reikia sausio 13, kad būtų nedarbo diena. Nu, toksai sudėtingas klausimas, ta prasme, kad kur, tarkim, jaunas žmogus daugiau gautų žinių ir tinkamai, tarkim, paminėtų tą dieną. Ar mokykloje, kada ten gal pamokos, galbūt minėjimas, ar namuose. Ir čia labai kaip priklauso, jūs pats puikiai suprantat, nuo
nuo mokyklos, nuo šeimos. Vienais atvejais gali būti nuostabus mokytojas, kuris nuostabiai bus paminėtos tos datos ir vaikams tikrai na, liks atminty ir jiems susiformuos tam tikri turbūt svarbus dalykai, kas bus jų pagrindas ateityje. Kitasgi ten formaliai pasižiūrės ir sakys, nieko nereikia. Tai man gal sunku atsakyti šitą klausimą, kiek ir ko turėtų būti, nes man atrodo, čia yra žiūri individualizuotas ir personalizuotas dalykas, priklausantis nuo konkrečių žmonių, nuo konkrečių pedagogų ir lygiai taip pat nuo konkrečios šeimos. Tai man atrodo, kad na, svarbu, kad vaikai gautų informacijos, kokiame pasaulyje jie gyvena, su kuo jie gali susidurti, kaip tai gali įtakoti jų gyvenimą, kad jie nebūtų galbūt atėjus tam tikram laikui nustebę išėję iš kažkokios na, informacinio vakumo ir staiga nustemba, kad štai, žiūrėk, pasaulyje vyksta ir gyvenime vyksta vienokie ir kitokie dalykai. Matau, kad mes artėjam prie to jau laiko, kurį apšnekėjom, kad jūs turit skirti, mum galit, tai dar pora tokių trumpų klausimų, tai vienas, kuris yra pakankamai įdomus, tai tautinės mažumos Lietuvoje. Ir yra neišspręstų nemažai klausimų, Tėvynės sąjunga turėjo tam tikrą poziciją asmen anksčiau, kuri buvo, sakykime, taip tokia galbūt mažiau integracinė, ar kas nors keisis, tarkim, Lenkų mažumos klausimų? Turiu meni tos klausimus, kurie jiem yra aktualūs, rašymai pasuose ir panašiai. Nu, aš tai galvoju, čia mano asmeninė nuomonė, aš tai nenorėčiau suvesti, kad tai yra vienos ar kitos tautinės mažumos klausimas. Aš manau, kad žmogaus vardas ir pavardė, nu, vat klausimas, ar tai yra kalbos dalis, ar tai yra tapatybės dalis. Aš manau, kad aš norėčiau, kad mano vardą rašytų ir mano pavardę, nepaisant to, kad yra tik vienas kitas diakritinis ženklas ir mes apie diakritinius ženklus čia nekalbam, bet kad aš visur pasaulyje galėčiau būti na, identifikuojama pagal šį dalyką. Tai aš tikrai nenorėčiau kalbėti apie mano nuomonę, kad prigimtinis vardas ir pavardė turėtų būti rašoma taip kaip yra susiklosta pagal tradiciją, jeigu taip galėčiau išsireikšti. Gerai, Radvilė, tai matau, kad pareiga šaukia, reikia, kaip sakoma, su politika baigti, tai dėkui labai, kad skiriat laiko, manau. Taip, tikrai pritariu. Tai dėkui, kad skiriat laiko ir manau, kažkokią nuomonę galima susidaryti apie frakcijos seniūnę ir kur linkinai ves frakcijos laivą. Tai norim palinkėti nuo neredaguoto kolektyvo, kaip sakoma, stiprybės. Ir tikiuosi, bendraujam ne paskutinį kartą.